Ir Brownie sako, spauskit laiką, subscribe'ą ir susitiksim kituose video. Ane, brauniukai? Ai, ai, ai. Važiuojam namo. Gerai buvo. Varom namo. Sveiki visi mano kanalo žiūrovai. Tai va, atvykau prie žiūrėlio, kol kas štylius. Dabar yra 9:30. Ir pabiškį čia pradėjau mėtytis daiktus. Pasistačiau kėdę, dar meškerių neruošiau, pašarų neruošiau. Parodysiu jums. Ką, pabandysiu atsidaryti pagaliau sezoną. Aš žinau, bandysiu pagaut kuoją, pagaudyt kuojų. Šiaip šitame ežere yra karosų, tai nežinau, čia gal kaip bonusas bus karosas. Aišku, plakių yra. Tai šį kartą su šeimina, su žmona. Kaip matėt, yra naujas šeimos narys. Brownis, šuniukas mano. Medžioklinis, tai dabar biškį pririštas, nes labai jau varo tolin. Tai va, nežinau, daug nekalbėsiu, iš karto einam neužilgo prie pašaro, bandysim pašarą pafilmuot, ką naudosiu. O, raus. Žiūrim. Brownie. Ir žmonos hamakas. Šaknis rauna. Gerai. Tai va, tokia mintis. Pailsėt, geresnis oras. Išsikept šašlikiuko. Meškerės dar ilsisi. Aš pabiškį ruošiuos. Tai naujas kotelis ir nauja rytė. Rytė iš tikro ne nauja, bet naudosiu pirmą kartą. Tai bus Impax Super Feeder Nitro firmos. Tikrai nebrangiai, apie iki 50 eurų kainuoja. Tai pamačiau toks įdomus būgnas, norėjau pamėgint. O naujas kotelis, dar net etiketė nenuimta, Golden Catch'o. Tokia įdomi rankina, atrodo kaip karpinė. Irgi 4,20 m ilgis. Skaitosi distance feederis. Ir užmetimo svoris iki 130 gramų. Tai čia naujas kotas, labai įdomu išbandyt. Nežinau, turiu pasiėmęs ir boilių, sakiau, gal netyčia pabandysiu užmesti ir metodą, bet čia bus eigoj. Šiaip tai kol kas akcentas visas yra į pašarus ir į tiesiog šeriklėlę. Šiaip sakau, kotelis tikrai atrodo smagiai, toks biški kietesnis. Tai ką, nuimu šitą nesąmonę. Ir eisiu susivyniot valą. Ryta tokia nemaža. Ir neprabangi. Tai va, du kotukai. Gaudysiu su dviem. Einu, ieškau valo ir vynioju
ant būgno. Tai va, kaip maišysiu pašarą, niekam nerodysiu, nes visi ir taip puikiai moka. Vėlgi naudosiu kaip ir valą Match Pro firmos pašarus, tai darysiu miksą Super Brasimas ir Black Brim Blackas. Tai toks ganėtinai saldus bus, papildomai jokių kvapų ir skonių nedėsiu, tik tai pagardinsiu spalvotais džiūvėsėliais. O po to pratrinu per sietą, keli maišymai, keli drėkinimai ir į vandenį. Šiaip smulkmė, matau, verda. Pažiūrėsim, ar išės ją pagauti. Gražu, kol kas ramu. Šuo kasa, rauna. Raunė. Raunė. Draugelis. Juodas. Saldus. Ir prasimaišau, vandenukas pastovi, prasimaišau, vandenukas ir ant galo prisietu. Valas. Valą naudoju ir naudosiu šiais metais ir apskritai šitos firmos pirmą kartą. Match Pro. Čia yra 12 storio. Laiko 6,7 kg. Ir yra pintukas. Greitai skęstantis, kaina, kaip matot, apie 30 eurų, 150 metrų ir labai rekomendavo, sakė, šluoja šitą valą dėl to, kad jisai nesi šerpetoje. Jisai yra praklijuotas, suklijuotas ir jisai gal tokio šiek tiek stangrumo turi. Bet principė labai švelnus. Tai nežinau, juodas, bandau viniot, pažvejosiu, pamatysiu. Bandau. Kol brinksta jaukas, pasiruošiu kitus masalus. Tai naudosiu spalvotas skandintas. Tada sliekas bus, pasiėmiau 4 dėžutės sliekelio, tada nuo praeito žvejybos dziko likė biški ir spalvotų raudonų ir baltų dzikų. Taip pat viską susipilsiu į dėžutės. Dzikam pakarpyti naudosiu tokius indelius ir, aišku, žirklutės. O skandintas prasiplausiu su štai tokiu maišeliu, tinkleliu. Jį nusipirkau Lidle, tai pažiūrėjau, čia tipo daugkartinis dar žovėm, vaisėm ir panašiai. Tai supilsiu šitą
Čia užtrauksiu ir praskalausiu, kad nebūtų to stipraus amoniako kvapo. Va, taip padarėm. Šitą su dantim gal nekasiu. Susipilu į maišiuką. Po to šiukšlę susirinksiu. Užsitraukiu ir einu paskalauti. Šiaip skilutės tikrai labai mažos, galima ir gyvus prasiplauti, jeigu jau smirdėt pradeda. Gerai, aš juos paliksiu. Čia dar pamirkti biškį ant krantų, tikiuosi niekur neišplauks. Nu ką, maždaug viską ir pasiruošiau, liko prasiskanuot dugną, užsidėt ant kitos meškerės sistemėlę ir neužilgą bandyti užmetinės. Nu va, pašariukas paruoštas. Atrodo štai taip, su žaliais žuvėsėliais. Prasijotas. Kol kas sėdudu tokį kiekį. Čia. Traukiam spandintas. Nu, pašaro netraukas juodas. Pakabinsiu, kad nubėgtų vanduo. Graipšto kol kas nedėsiu, nes šiaip tikiuosi visą žuvį paleidinėti iš karto. Tai nebent kažką labai gražaus išeis pagauti. Tada gal ištrauksiu. Ką? Atsiesti ir bandyti mest. Pagaliau. Užsidėjau markiravimuose svarelį. 60 gramų. Ir bandysiu biškį prasiskanuot dugną. Pabandysiu su viena meškere kažkur tai žymiai arčiau pagaudyti, o su kita į tolį. Tai kažkaip tai atrodo karts nuo karto karosas, kažkoks išsiverčia didesnė žuvis, tai pažiūrėsim. Pabandyti susirast kažkokį tai dažolių dugną. Žmonės. Mailiaus krūva. Ne, visgi žalių nebuvo. Tai metu dar kartą. Ten įdomiai taip prašokinėjo. Labai gerai. Vieną tašką čia ir paliksiu.
klipsuoju valą. Užsidedu šeriklą ir dar kartą pabandau užsimesiu šeriklį į tą vietą. Šeriklą naudosiu ekspertą, 50 gramų. Nu va, užsimečiau meškerės. Jokio prieš tai pašerimo nedariau, gaudau netoli kokių 20 metrų nuo kranto sabėjom, nes matau, kad netoli žolių vartosi nemaža žuvis. Tai gal netyčia karosis. Ant vienos meškerės uždėjau du dzikus, ant kitos uždėjau mažą sliekutį ir irgi kelis dzikelius. Šiaip kabliuko labai nenusimažinau, tai pavadėlį naudoju štai tokį. Čia Titanium firma, pavadėlis 0,147, o kabliuko dydis 8, geltonos spalvos. Tai kol kas pirmi metimai, nieko nekarpau kol kas, į pašariuką nieko papildomai nededu, pažiūrėsiu, kaip žuvis sureaguoja. O po to pradėsiu kažką tai mąstyti, burti ir taip toliau. Dabar yra beveik 11, meškerės užmestos ir žadu sėdėti iki vakaro ir sulaukti vakarinio kibimo, jeigu jisai bus. Dar nepaminėjau, turiu kukurūzo. Tai va, nieko kol kas nešerus, jeigu matysiu, kad judesio nėra, bandysiu keistis tašką. Dėl to nenoriu užsiširdinėti. Smagu. Oras geras. Kol kas vėjo labai ant ežero didelio nėra. Tai vanduo toks praktiškai stovintis. O, kibimas. Man patinka. Opa. Bet nepakirtau. Gerai, kabliuko neskubėsiu mažintis. Šiaip labai daug saulažuvių matau plaukyje, tai manau, gali būt, kad ir lydekos čionai šaudo aplinkui. Nes matosi, kad biškį kažką pavaiko. Štai taip, trys dzikeliai. Ir vėl į tą patį tašką. Jeigu turėsiu daugiau nepakirtimų, bandysiu mažintis kablį. Metimas labai netolimas. Pirma ežerinė kuoja ant nemažo masalo. Super, super. Nu kaip ta nemaža? Kaip ežerė? Gražu, atsidariau sezoną. Pasak. Kojytė. Nu gerai, gal metu setelį ir pažiūrėsiu, kiek išės prigaudyti.
va, 5 minutės žvejybos, 3 kuojos. 3 gražios kuojos, tai visgi nusprendžiau tinkliuką įsimesti vandenį. Nu gerai, gražios kuojos, nu nemekšai, nu va tokios kuojos. Bet tai gaudavo ežere. Tai kol kas nieko nekeičiau, nors galvojau pasikeisti iš karto pavadėlį, biškį susimažinti, pasiplonint pavadėlį ir pasimažinti kabliuką. Bet žiūriu, kad kol kas gal reikalo nėra. Dabar biškį perstojo. Tai įmečiau graipštelį, nežinau, kažkaip tai jau kuoja pagavau, sezonas atidarytas. Noris pagaut kažką didesnio. Tai gal pagausiu karosą. Nežinau. Jeigu jie jau aktyvus. Super, pirmą žuvelę atidaviau šuniukui savo. Tai kaip tik žmona laužą užkūrė, tai ant pagaliuko biškį pakeps ir duos šunį šviežios žuvies. O sekančią žuvis dėsiu į graipštą ir pasižiūrėsim žvejybos gale. Kas čia bus? Pasaka, oras geras. Dar viena graži koja. Žiūrėkit, kokios gražios. Žiūri. Nu, super. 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 Matot? Šitą dar paleidžiu. Štai nekuoja. O plakis. Dar viena žuvytė į sezono atidarymą. Gerai, kuoja, plakį turim, varom toliau. Kas geresnio? Kažkas geresnio. Eik tu savo, atitrūko. Jo, turbūt buvo lydeka. Būtent šovė lydeka. Gražiai užspaudė. Buvo užkibus plakis ir turėjau lydekos kibimą ant plakio. Jau pagalvojau, kad karosas. Gražiai, gražiai. Tik užlinko visą. Žodžiu, užmetinėjau vieną, kitą kimbą. Jeigu matosi per kamerą, kiek saulažuvių. Dar ušlė. Ušlė. Pavyzdžiui, tokį kamerį.
Rauni. Pažiūrėkit, kokio dydžio kuoja. Nelabai aišku, čia per kamerą matosi, bet tokia jau graži delninė. 150 gramų kokių. Nieko, nieko. Ant sliekučio. Šiaip ant slieko. Tik tai meti ir realiai kibimas. Meti ir kibimas. Man atrodo, reikia į rankšluostėlį pasiimti, nes čia visas murzinas būsiu nuo to žuvies. O va arčiau kranto, va čia, va, kur miškirė užmesta. Po dešinę pusę už žolių kažkaip tai jokio tampimo. Aišku, reikės permest, gal ten jau tuščias kablys. Pasižiūrėt, bet šita kuoja jau nebloga. Kibimas toksai konkretus buvo. Gražus. Čia aišku ir suplūdinę galima būtų drąsiai tas kojas gaudyti kur nors prie nendryčių. Gerai, metam ir laukiam toliau. Taip, tai tas pačias mažiausias, tai paleidinėjau, papuola ir tokių, tai dabar įsimečiu, jau kibimas. Ant slieko. Šiaip nelabai įdomu jums turbūt žiūrėti ir toks filmavimas gaunasi visą laiką iš vieno taško ir iš vienos vietos. Nėra to veiksmo, kai su dugninėm ar karpinėm gaudai, tai visą laiką tu judi kažką darai, o čia viskas nuo sėdimos padėties. Tai tiesiog žiūrėti vieną vaizdą. Keičiasi tik tai ką aš neku. Jo, šone kažkas atvažiavo su valtele. Girdžiu plūdinę užmetinėje. Kažkaip labai įdomiai toks jausmas, kad yra užkybos. Kelis patempimus turėjau. Ne, neužkibo. Gerai, gal reikia pabandyti kukurūzą. Bandau kukurūzą. Štai dar vienas plakis. Dėl skaičiaus. Dėl skaičiaus. Muslė kelią. Ir kablę. Nukandu galą. Sunagais. Vėl geriau. Vėl galiuką. Nukirpu. Sudėdu ir ant galo raudoną zikelį. Tokia pupcytė, biškį bandau pasistambinti pašarą. Į
biškį prikarpiau kukurūzą. Kažkaip norėtųsi biškį, kad kažkas tai stambesnio į tašką ateitų. Nuėjau keliom minutėm nuo miškirių, žiūriu, galūnė atsileidus, išsitraukiu, kablio nėra, buvo kažkas geresnė, nurovė pavadėlį, 12, nežinau, gal bandysiu pasistorint šiek tiek, nes su 12-ku gali būt, kad kažkas išsmūgė ir nutraukė. Tai dedu storesnį pavadį ir bandau mesiu storesniu. Štai dar viena įdomesnė žuvytė. Ukšlė. Na gerai, meskim į setelį. Šiaip įsigiedrino. Išlindo saulė, taip biškį šiltai karšta darosi. Kaip ir sakiau, šitas ežeriukas yra tuom įdomus, kad jo viso ežero gilis, gal giliausia vieta šitame ežere yra apie 2 metrai. Dėl to aš jį renkuosiu dažnai pavasarį, kol dar vanduo neprašylė šią. Greičiausiai sušyla vanduo. Labai gerai aišku, kad į mane vėjelis pučia. Dar tą šiltą vandenį suvarinėja. Bet manau, neužilgo prasidės ir karšiai. Čia karšių nėra šitame ežere. Papuolo tik plakiu. O vėl užmečiau. Ir vėl kibimas. Opa. Bet turbūt nepakirtau. Ne, nepakirtau. Jo, atrodo ir kablys nemažas ir viską. Ir stengiuos masalą didesnį dėt. Ir vis tiek tampa šita smulkmė. Aišku, jos ir atvažiavau, bet norėtųsi kažko didesnio. Tai gal kažkas tarp šitų kibimų ir papuls. Būtum paleistas, bet bėgi baisiai toli. Jeigu paleidi. Dėl to ant šniūro turi būti pririštas. Geras. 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 Nu va, biškį pasidarysiu pertraukėlę. Trumpai, naisiu prie laužiuko, atsisėsiu, kur žmona kurena. Šiaip kimba. Kimba aukšlės, kuojos, plakiai, kaip įrodžiau. Net nematau prasmės dėti tinkliuką, nes tokio dydžio žuvis, aišku, sezono atidarymui labai smagu procesas, bet sekančią žuvis parodysiu tik tuo atveju, jeigu pagausiu kažką tai geresnio, arba ten karos, ar dar kažką. Šiaip nematau prasmės labai filmuot tokio dydžio žuvis ir kiekvieną jum rodyt. Tai einu truputį prie laužo. Draugelis. Brauni. Brauni. Ir lauželis.
keičiu taktiką. Negaliu atsiginti smulkmės. Kuoju, aukšliu ir plakiu. Bandau vieną meškerį keisti į metodą. Tai pabandysiu, lyg ir susirišau viską. Užsidėjau Eldorado firmos 7 mm bailiuką česnakinį. Čia yra toks česnakinis miksas dviejų spalvų. Tai pabandysim ant česnakų. Nes tik užmetus ant slieko, dziko ar dar kažko, tai iš karto tampimas ir smulkmė. Pažiūrėsim, kas bus su metodu. Gerai, bandau mest metodą ir matysim. Metodui pašarą naudoju tą patį. Taip pat taip va. Atrodo Prestono širklėlė. Ir bandom užsimesti metodą. Karšto gėrimuko. Šyla. Tris minutės palaukiu ir geriu kapučinas. Dar viena kojytė ant kukurūzo. Kimba pilnu tempu. Tai va dabar per kitą kamerą truputį daugiau papasakosiu. Tai užsidėjau Prestono metodo šeriklėlę. Pabandysiu su vieną meškerę pagaudyti metodu, nes smulkios žuvies yra daug. Tai bandau ant 7 mm bailio Eldorado česnakinio. Man jie yra pasiteisinę, šiaip patinka, kad yra dviejų spalvų. Tada atsinešiau dar šiek tiek protestavimui. Tai būtų vafteriukai Match Pro, irgi tokios raudonos spalvos. Duo F1 Fish, tai čia toks Fish Milo pagrindo. Tada Orange Chocolate 6 mm irgi Match Pro. Ir tada Eldorado firmos dar 3 pakeliai dažutės, tai būtų Mango, tada Kalmaras Persikas ir riešutas su česnaku. Tai nežinau, bandysiu su viena meškerė pamėtyti metodų, gal kažką išeis didesnio pagauti. O su kita meškerė lieku ant to paties. Gaudau smulkmę. Dar kokią valandėlę pasidėsiu, eisiu šašlikinę, užkursiu, prasikėp šašliko, visgi atidarimas, tai norisi kažko tai tokio. Gerai, imu meškerytę. Norisi tokio gražaus galūnės užlinkimo, o ne tokiu pavirpinimu.
aišku, tikiuosi mažai kažkaip tai iš metodo, bet būna gi stebuklų visokių. Bandau dėt nemažą masalą, tai nemažai dziko, slieko, bet yra ir minusas, kad kuo daugiau uždedi, tuo labiau tampo už galų. Oi, biškai kliuvau už kelių. Gerai, laukiu. Va taip, va kiekvieną užmetimą ir tampa jau greičiausiai koja yra užkybos. Tai kuojų, aukšlių, plakių galima prilupti va tiek va. O kol kas metodas tyli. Jokio patempimo kaip ir neturėjau. Tai didesnį akcentą dabar duodu metodui. Gal netyčia išeis kažką geriau pagauti. Nežinau, nes ant slieko, dziko, kukurūzo, tai tampo žiauri. Tai va, po biškį ežerai pradeda judėti, nebūtina žiūrėti kažkokias marės ar dar kažkur tai. Aišku, marėse ten irgi karosų papuola, mačiau karšių pagauna, bet aš nesu tokių telkinių mėgėjas, tai gaudau ežerę. Žiūrėj irgi kimba. Metodui pabandysiu pakeisti masaliuką. Tai uždėsim lafterį 6 mm, štai tokios spalvos, tokį, dar pasimažinsiu, čia būtų orange chocolate, tai tiesiog smeigtuką smeigiu į vafteriuką ir atrodo taip. Dabar pasiemam moldą. Ir užsidedam pašarą. Paspaudžiam. Dar šiek tiek. Dedam šeriklą. Ir įspaudžiam. Šito dalyko nebūtina naudot. Kai kas rankomis spaudinėja. Man patogu su juo. Aišku, gal šiek tiek lėčiau. Tada Prestonas turi tokį mygtuką. O tai pasispaudžia ir iškrenta gražiai šeriklėlė su vafteriuku viršui.
Nu va. Bandom laukti toliau. Mačiau, kol dėjau vapterį, tai kyba ir ant anos. Bet tai vėl mačiau, kad smulkmė, tai net neregavau. Kažko tai karosas nenori kipti. O daugiau čia nelabai ko ir yra. Aukšlė, kuoja, plakis, karosas, nu ir tekė pagauti karpį. Gerai, laukiu toliau. Vėl kibimas. Bus gerai. Tik negrauk. Bandau paduot kuo didesnį masalą, kad smulkmė nepaimtų, bet nu tampa vis tiek. Kažkaip tai atvažiavau gaudyt ir pabandyt pagaut kokią kuoją. Šiaip nelabai tikėjausi, kad taip kips. Tai kaip pamačiau, koks kibimas, kad galima traukti vieną po kitos, tai net nebeįdomu. Dėl to sugalvojau metodą užsimest ir bandau didintis masalą. Gal netyčia kažkas tai didesnio. Bet niekas didesnio nepapuola. Kaip vartas į žuvis priekį. Tiesiog verda. O, vėl kibimas. Taso. Ir nepakirtau. Ta kabliuką, kurį nukanda ar nutraukė, nežinau. Buvau užsirišęs labai mažą kablį, tai praktiškai kiekvienu metimu aukšlė arba kuoja. Ir pasikerto normaliai. Ką, gal po biškį reikia užbaiginėti šitą žvejybą. Atidarimas pavyko, užskaitau. Ant metodo kip nenori. Nu, bet nieko, sekantį kartą pabandysiu pagauti didesnių žuvų. Gali būt, kad nuvažiuosiu
į kokią nors karpių žvejybą. Arba pabandysiu tiesiog ežere pagaudyti metodų. Dar praeis kokią savaitę dvi, pašils vanduo ir manau, kad turėtų sujudėti tikrai didesnė žuvis, ne tik smulkmė. Tai va. Renkasi čia žmonės, nemažai žmonių, norėsiu tokios biški ramybės, bet yra kaip yra, ežeras visų, prieimų daug, tai tiek. Tai kaip jau man fideriuką, aukšlytės, lupu, bent jau sportas, ne? Baigiau savo žūklę ir filmuko užbaigimą filmuoju iš kitos vietos. Dėl to, kad ten tiek žmonių prisirinko, kaip savaitgalį, aš nesuprantu. Tai norėjau biškių ramybės, dar ant galo nebefilmavau, bet dar šiek tiek pagaudžiau kuojų, aukšlių. Žodžiu, nieko rimto, bet to ir atvažiavau. Tai baigiu šitą žvejybą, visai patiko, atidarymas įvyko. Nepamirškit palaikinti, paprenumeruoti, parašykit kokį komentarą. Ir sekantį žvejybą, nežinau, pabandysim pagauti kažką didesnio. Gal dar ne karpių žvejybą, bet pabandysim. Kažką tai. Tai smagiai praleidau laiką. Pasibuvau su šeima, išsikepiau šašlyko. Super.